Seinuose paminėtas Šventas Kazimieras. Lietuvių Švento Kazimiero draugija 2019 m. kovo 3 dieną Seinuose surengė Švento Kazimiero dienos minėjimą. Po pamaldų visi rinkosi Lietuvių namuose, kur susibūrusiuosius pasveikino Lietuvių Švento Kazimiero draugijos pirmininkas Algirdas Vektorius. Koncertavo Švento Kazimiero draugijos vyrų kvartetas bei folkloro ansamblis Vilniaus Dzūkuliai. Kalbėjo dzūkų tarmės puoselėtojas Juozas Žitkauskas. Bet savo misliom, savo širdzim, aš nesu išėjęs į savo tėviškės Kapčiamiesčio ir tai nuo Seinų yra labai netoli, 20 km. Ir kai buvau vaikas, vis žiūrėdavau į tuos miškus, į Kauknovo pusį, kur grybaudavau, lepeškutės visokiausias rindavau. Ir žinojau, kad už tų miškų yra Seinai, Alegi, kapim po Seinus. Sunny.
akmuo.